Seimo jaunimo verslumo ūkį. Padedam jauniems žmonėms paskatinimas gyventi savo verslo idėją. Kas yra verslumas? Gali kas mums atsakyti? Mes sakom, kad verslumas tai yra žmogaus įvairių savybių ir įgūdžių visuma, kurie leidžia sėkmingai vystyti verslą. Ir dalį tų savybių galima išmokti, o dalis yra įgimta. Kaip matom, lietuviai yra verslų žmonės. Taip, iš tikrųjų, pagal tyrimus, tai lietuviai tarp visų europiečių yra labiausiai linkę užsiimti verslu arba dirbti savo. Ir tipiškas lietuviškas verslininkas, jaunas pradedantis verslininkas, tai yra jaunesnis negu visi europietis, mažiau išsilavinęs ir kur kas arčiau bankroto. Iš tikrųjų, pagal riziką žlugti verslui mes 4. vietą užimam Europoje. Ir taip pat yra tokia statistika, kad vienintelį Lietuvoje didesnis išsilavinimas reiškia, kad tu esi mažiau linkęs užsiimti verslu. Ir mes siūlom šitą keisti šitą vietą. Ir tai yra praktinis ir simulacinis mokymas. Vienas iš tokio mokymo metodų yra mentorystė. Tai kai daug patirties turintis žmogus dalinasi ją su kitais, kurie nori kažko išmokti. O įprastinė mokymo tai skiriasi tuo, kad mentorius nesiekia pateikti atsakymą, o iš tikrųjų padeda žmogui pačiam atsakymų surasti. Ir šiuo metu kaip tik turi prasidėti mūsų su partneriais, tai yra Kauno miesto savivaldybė ir atsakingo verslo ir mentorystės institutų pradedami mokymai, kuriuo metu patyrę verslininkai mentorystės būdu mokys moksleivius. Kitas metodas tai yra ekonominiai simulaciniai žaidimai. Tai tokie žaidimai, kai yra paimamas realus procesas, toksai kaip verslo įmonės veikla, ir visa tai yra paverčiamas į taisyklės ir matematinės formulės. Ir taip yra sukuriamas žaidimas, kuris yra labai panašus į realybę. Jį žaisdami žmonės gali iš tikrųjų suprasti, kaip veikia verslas, kaip veikia prekiam, pavyzdžiui, akcijų biržai, iš tiesų nerizikuodami savo pinigais. Ir tai yra dar vienas dalykas, ko mes susiimam. Iš tikrųjų esame sukūrę kelius žaidimus. Vienas iš jų padeda suvokti, kaip reikia kurti strateginius planus ir juos įgyvendinti, o kitas padeda suvokti, kaip vyksta priešrinkiminė agitacija. Dar vienas žaidimas dabar yra kūrybiniam procese, jisai padės suvokti, kaip veikia gamybinės įmonės. Ir dabar naujausias mūsų projektas tai yra savotiškas eksperimentas. Iš tikrųjų labai yra lengva pasakoti žmonėm, kai gali sukurti verslą su keliais šimtais litų, kas pasiskolina iš tėvų arba draugų, bet visai kas kita yra pabandyti tą patiem įgyvendinti. Mes iš tikrųjų bandom tokiam ekstremaliam labai patinka. Taip pat turim komandą žmonių, labai daug entuziazmo, bet beveik neturim pinigų. Tai biudžetas yra artimas nuliui. Taip, pristatau Jums projektą Kauno žinios LT. Kaip pavadinimas sako, tai bus naujienų portalas Kauno regiono gyventojai. Rašysim žinoma daugiausiai apie Kauną, bet nepamiršim ir Lietuvos ir pasaulio, nes galvojam, kad kiekvienam kauniečiui turėtų rūpėti ne tik savo kiemo problemos, bet ir tai, kas vyksta pasaulyje ir Lietuvoje. Kuom skirsimės nuo konkurentų, tai pagrindinis žodis yra atviri. Mes sieksim būti atviri įvairioms naujovėm. Mūsų naujienas bus galima sekti per Twitterį, per Plakės LT sistemą. Mūsų draugai galės veikti Facebook'o socialinėme tinkle, ten su mumis bendrauti. Taip pat labai tikimės draugauti su įvairiausiais tinklaraščiais ir tinklaraštininkais. Taip pat iš kitos pusės taip pat sieksimės būti atviri kitokiai nuomonei. Ar tai būtų, jeigu straipsnis nepatinka redaktoriui, tai nereiškia, kad atsiųstas tekstas nebus patalpintas. Svarbiausia, kad jis būtų kultūringas ir nepažeistų Lietuvos Respublikos
įstatymų. Mes turim savo portale rubriką, kuri vadinasi Tribuna, ir kuo daugiau ten skirtingų ir įvairių nuomonių, to iš tikrųjų geriau. Kalbant apie komentarus, iš tikrųjų iš komentatorių reikalauja vienintelio dalyko. Tai yra būti kultūringais ir nepažinėti įstatymų. Tikrai netrinsim nei vieno komentaro, jeigu jis tiesiog kritikos žurnalistų mintis. Ir paskutinis dalykas, būsim atviri apie save. Jeigu mūsų redaktorius, tarkim, balsuoja už Liberalų sąjūdžio direktorius, priklauso jaunųjų konservatorių lygiai, tai jūs apie tai sužinosit tikrai ne iš mūsų konkurentų puslapį, o rasit pas mus, nes mes viešai skelbsim savo interesų deklaraciją. Taip pat jūs galėsite pamatyti, kas mūsų remia, kas pas mus užsakinėja reklamą. Tikrai nebus paslėptų užsakomųjų straipsnių ir kažko panašaus. Taigi, startuojam jau kitą pirmadienį, rugsėjo 14 dieną, labai kviečiam mus skaityti. Tikimės, kad tapsim jūsų draugais. O jeigu domina mūsų visos organizacijos veikla, tai prašom aplankyti puslapį vilnius.lt ir ten rasit visą informaciją. Dėkui.